Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šio vakaro nugalėtojas vardu Samuelis. Sveikinimai, Samuelį, tau su pergale. Ačiū labai. Saky, kaip jautiesi po kovos? Jaučiuos šiek tiek pavargęs. Kadangi buvo geras pasiruošimas, tai netoks pavargęs kaip per paskutinės kitas kovas, bet kova yra kova. Po kovos teko matyti, kad tavo treneris pasitiko tave palinksėdamas galvą, lyg tardamas tau, jog viską puikiai atlikai. Kaip manai tu pats, ar įgyvendinai visus tiek savo, tiek trenerių lūkesčius? Nežinau tiksliai, kokie trenerio lūkesčiai buvo, bet manau, jis manim patenkintas. Tiesą sakant, pilnai savo pergalę nebuvau įsitikinęs, galvojau, kad bus išsiskirs teisėjų sprendimas, bet trečią raundą aš tikrai laimėjau, todėl galvojau, kad pergalė bus mano. O apie savo lūkesčius tai tikrai ne. Aš žinau, kad aš galiu žymiai geriau sukovoti, tai daug nenoriu atskleisti, bet pamatysite kitoje mano kovoje. Na, aš esu įsitikinusi, kad mes ateityje pamatysime daug daugiau tavo kovų ir daug įspūdingų pasirodymų. Minėjai, kad buvo geras pasiruošimas. Sakyk, ar jis reikalavo labai daug tavo jėgų? Tai žinoma. Visą treniruočių stovyklą beveik buvau be jėgų, bet paskutinę savaitę prieš šią kovą vyko atsistatymas. Vyko po vieną treniruotę per dieną, ne po dvi, ne po tris. Tai taip ir atsistačiau ir sukaupiau visas jėgas. Ką esi numatęs ateičiai? Kokie tavo didžiausi išsikelti tikslai kol kas? Tikslų yra daug. Yra ir svajonių, nenoriu sakyti svajonių, negalima aišku. Bet tu labai daug slepi nuo mūsų žiūrovų, kaip tam pačiam atrodo.
Nu, aš nemanau, kad dar esu tokia didelė garsenybė, kad galiu labai plačiai kalbėti, tai dar noriu geriau veiksmais parodyti, negu kalbėti daug. O sakyk, ar labai svarbu, kokie yra santykiai su treneriu? Ar svarbu tik technika, kurią treneris suteikia? Labai svarbu. Su treneriu turi būti stiprus ryšys. Tada pergalės tikimybė padidėja, nežinau, daugybę kartų. Nes kai tu į ringą žengi ir jautiesi ne vienas, jautiesi labai stiprus. Aš manau, jeigu be trenerio kovočiau mano kampe, jeigu jo nebūtų, mano šiandien kova tikriausiai netgi būtų pralaimėta. O ar gali pasakyti ir mums visiems atskleisti, ar daug prisideda žmonių prie tavo pasiruošimo? Na, realiai, manau, nedaug. Šeima, labiausiai brolis, tėtis šiek tiek, treneris, aišku. Na, ir visi sparingo partneriai, treniruočių draugai. Tai, nežinau, skaičiaus, neįvardinčiau, bet... Tai ačiū tau labai už tavo mintis, kad su mumis pasidalinai ir labai sveikinu tave su laimėjimu. Žaibas. Ačiū labai, ačiū.
laimės kovotojas Erikas, kuris šiuo metu nusprendė pasidalinti su jumis savo mintimis apie kovą. Tai pirmiausia, Erikai, sveikinu tave su laimėjimu. Dėkui labai. Sakyk, kaip jautiesi, kol kas matau užsikvėpęs, bet manau be galo laimingas laimėjęs šią kovą. Iš tikrųjų, visas pasiruošimas buvo skirtas MMA kovai. Ir turėjau kovot pagal MMA kovą. Bet apie 3 dienas prieš varžybas, priešininkas atsisakė kovot. Tai ir organizatoriai man rado vieną priešininką, tai arba aš turėjau pasirinkimą arba iš vis nekovoti, arba kovoti pagal kickboksas yra. Tai aš aišku nieko negalvodamas sutikau, nes kodėl reikia, kad vis pasiruošimas nuėtų vėliau. Tai. O sakyk, ar daug sukelia na, tokių nepatogumų, kuomet reikia greitai keisti galbūt netgi ir pačių treniruočių specifiką? Nu, iš tikrųjų, tokia specifika nesikėti, nes mes suimtinėm su viskom buvom. Ir kai lieka ten 2 dienas prieš varžybas, tai realiai jau nesportuoju, tai jau labiau atsigavimas eina. O sakyk, kaip sekėsi ruoštis kovai? Reikėjo daug kažkokių nors mitybos režimo, kokio nors specialaus, ar viskas įprastai? Nu, įprastai, žinokit. Nevalgau daug tokių nesamoningų dalykų, kaip McDonald's ir panašiai, saldainių. Stengiuos bent nevalgyti, ne visai čia, nebe stengiuos. O pasiruošimas geras. Imtynės irgi buvo, kurio nereikėjo šiandien. Tai. Nu, bet yra, kas yra, svarbu, kad laimėjau. Jeigu gerai supratau, tai šiandien po kovos save apdovanosi McDonald'o maistu? Nu, šiandien nežinau, bet jau toj parytai tikrai noriu. Tai čia turbūt vienas iš kovotojo, na, toks linksmesnių dalykų, kuomet gali pelnytai to cheat day pasinaudoti. Nu, aišku, maros, visiems patinka tai valgyti, tai aš nesiskiriu. O sakyk, kaip vertinai priešininką, kuomet susitikai akis į akį su juo ringė, kadangi, kaip ir pats sakėjai, sužinojai, kad su juo kovosi tik 3 dienoms likus? Viskas gerai, kaip ir įprastai, tiesiog reikėjo adaptuotis prie tokių boksų taisyklių. O aš paskutinį kartą kovojau pagal kickboksą, gal prieš kokius 5 metus, tai reikėjo vėl prisiminti, buvo toks jauduliukas nedidesnis negu prieš MMA kovą, nes kickboksas, ne MMA. Na, bet aš matau, kad tau puikiai sekėsi ir manau, kad ateityje pamatysime dar daugiau tavo laimėjimų. Tai ačiū tau labai ir dar kartelį sveikinu. Dėkui jums. Tiek šioje laidoje Bušido ringas. Noriu priminti, kad turnyrų transliacijas tiesiogiai, taip pat archyvinius įrašus galite žiūrėti mūsų platformoje kokfights.tv. Apsilankykite mūsų socialiniuose tinkluose, taip pat interneto svetainėse bušido.lt ir kokfights.com. Aš atsisveikinu su jumis, iki kitos savaitės. Ate.